Sveiki visi, sekmadienis, saulėta gražu. Nesimiega sekmadienis, atrodo išeiginė pamėgotumėt. Prabūdė anksčiausiai ir kai važiuoji turgelį. Jau negaliu, kaip čia kaip tradicija gaunasi savaigaliais, kai būna tik turgelis aplankyti. Šiandien turgelį pavyko sumedžioti Kung Fu Riderys, Rider MP3, su Movie Last Dom. Pilnas komplektukas, viskas už keletą euriukų. Po to Virtual Fighteris ant Xbox 360. Irgi kolekcija už keletą euriukų pavyko sumedžiot. Po to ant Xbox Ono Fighter. Su Kinectu žaidimas galima dviese žaisti. Viską. Reiks ir bandyti su savo sūnumi ir dukra. Na, aišku, aš čia pirkau ne bagažinėse, o žaidimų bazėj. Aš buvau nužiūrėjęs, niekur neradau. Kaip radau, baitukė radau, buvo ir Kinectė, bet Kinectas nedirbė, taip šukau žaidimų bazę. Ir jie man padėjo. Jo. Taip, o šitą taip pat irgi bagažinėse. Mediko žaidimas ant Vita. Va, mokinsiuos operuoti. Tapsiu gal mediku. Ir kaščia dar. Wow. Ir dar Disney Infinity porą figurėlių. Sumedžiojau šiandieną. Kadangi kaip jas kolekcionuoju, renku. Tai irgi užmačiau. Tai labai nebrangiai pavyko jas paimti. Ir pasipildyti savo kolekciją. Dėkui, kad žiūrėjote. Šitoks sekmadieninis pasipildymas. Iki sekančių kartų. Ate.